Google Pixel 9 telefonų serija dabar jau Telia, o Telia patapo šių telefonų partneriu Lietuvoje. Štai trys įdomiausios funkcijos naujuosiuose Google Pixel 9. Tai pradėkime nuo dirbtinio intelekto magijos – AdMe fotografavimo funkcijos. Norite nusifotografuoti su draugais, bet nėra kam paspausti mygtuko? Pixel automatiškai sujungs dvi nuotraukas ir visi būsite kadre. Tai dabar keliaujant į žygį, trikojį galės palikti namie. O antroji Magic Editor leidžia magiškai redaguoti nuotraukas. Tiesiog apveskite nereikalingą objektą ir voilà, Pixel jį pašalins. Viena svarbiausių naujovių – Gemini AI asistentas. Hi, I'm Gemini. Leidžiantis natūraliai bendrauti su telefonu ir atlikti kasdienės užduotis. Norite ir jūs išmėginti išmaniuosius Google Pixel 9 telefonus? Keliaukite į Telia saloną arba telia.lt.